Į Lietuvą atvyko pasaulio ir Europos čempionai Ispanijos futbolininkai. Jie antradienį žais senojo žemyno pirmenybių atrankos rungtynes su Lietuvos komanda. Tiesa, Ispanijos futbolo žvaigždėms Lietuva egzotiškas kraštas ne tik dėl tragiško Dariaus ir Girėno stadiono vėjos, tačiau ir dėl pavasariško oro. Štai gynėjas Gerardas Pikė viename socialinių tinklapių pranešė: Lietuvoje turbūt gyvena pingvinai, padaryčiau nuotrauką, tačiau jei iškiščiau rankas, jos nušautų. Barcelona klubo atstovantis žaidėjas Andresas Iniesta kalbėdamas apie aikštę prisiminė vaikystę. Vėjos nuotraukos primena vaikystę, kai žaisdavo laukuose su bendraamžiais, sakė futbolininkas. Ispanai neslėpė, jog baiminasi rungtyniauti ant prastos kokybės vėjos. Jie bijo gauti traumą, nes juk dar vyksta nacionaliniai čempionatai. Norėtųsi turėti geriausią sąlygą žaidimui, ir tokio tipo aikštės tikrai netinka mūsų schemai. Būkime realistais, jeigu teisėjas pasakys, kad galima žaisti, žaisime. Stengsime sužaisti kuo geriau, kuo gražiau ir bandysime surasti būdų, kaip nugalėti. No dice lo contrario, pues jugar al partido en ese campo. Intentaremos entrenar allí y... Aikštės dar neapžiūrėjome, viską matėme tik nuotraukose. Per treniruotę pamatysime aikštės kokybę, bet labai norime žaisti. Nors baimėmės traumų, esame žaidę ir labai prastuose stadionuose, todėl nieko tokio. Ispanijos rinktinės strategas Vicente del Bosque teigia, kad Dariaus ir Girėno stadiono aikštė nėra tinkama futbolui žaisti. Bueno, tenemos varias referencias desde la que jugamos nosotros en Salamanca. Galime vertinti praėjusias mūsų ir lietuvių rungtynes Salamankoje ir lietuvių mačą su Lenkais. Aštrios kontratakos, greitai besikeičiantys žaidėjai, pagrindinis lietuvių žaidimo akcentas. Gal ir esame favoritai, tačiau einame žaisti būdami lygus, o tada jau reikės laimėti. Dejan muchos espacios, no dejan espacios y que tiene buen contraataque. Yo creo que eso es el fundamento, la base de esta selección. Galutinį sprendimą dėl aikštės kokybės UEFA delegatės ir teisėjas ketina priimti antradienį ryte. Jei dvikova bus atidėta, ji gali būti perkelta į birželio mėnesį. Pirmasis tarpusavio atrankos turnyro rungtynės Lietuvos rinktinė pasaulio Europos čempionams spalio mėnesį svečiuose pralaimėjo 1-3. Gediminas Žigelis, Sport 1 žinios plius.